The California bushfires, total size, 1,900,000 acres. The Amazon fires, total size, 2,250,000 acres. The current Australian bushfires, 12 million acres. I don't think people understand. These are just normal Australian bushfires. The entire country is on fire. Over 500 million animals have died. Šiandien įsijungiau kompiuterį ir pagalvojau, kada pradėjo degti Australija. Nes kad jau visos žiniasklaidos mirga marga, kad Australija dega, milijonai hektarų dega. Nearly 500 million animals have died in New South Wales alone. The fires aren't just in one location. They're raging everywhere across the country. Ir galvojau, kaip tai galėjo prasidėti ir kada buvo ta pradžia. Ir atkapščiau, kad viso šito gaisro pradžia prasidėjo dar tik tais rugsėjo mėnesį. Unprecedented heat waves and strong gusty winds has created a recipe for disastrous fire conditions. Kur dega dabar jau daugiau negu 12 milijonų akrų arba beveik nepilnai Lietuvos teritorija pastoviai dega nuo rugsėjo mėnesio. Žinoma, ta pradžia buvo silpna, bet rugsėjis, spalis, lapkritis, gruodis ir dabar sausis. Jau penktas mėnesis Australija dega ir net kai kurias gyvūnų rūšis priveda prie išnykimo. Ir kas juokingiausia ir turbūt liūdniausia, kad prime ministras gruodžio mėnesį, kai visa šita katastrofa įsisiūbavo, išskrido 12 dienų su šeima į Havajus. Jis visiškai paliko savo šalį ir jisai teigia, kad situacija valdoma, nieko kažkas čia labai ypatingo ir jisai net pradžiai atsisakė imti paramos iš kitų šalių ir šitas labai siutino australiečius iki pat dabar, nes tūkstančiai gaisrininkų dirba dieną naktį, kad gesintų gaisrus. Ir dar vienas įdomus faktas, kurį visai nesenai sužinojau, kad 2013 metais Australija turėjo įvesti naują spalvą savo temperatūrų žemėlapį, nes tada jie pasiekė rekordinį 51,9 laipsnių temperatūrą. To niekad nėra buvę istorijoje Australijoje. Jie turėjo įvesti dar vieną violetinę spalvą ir per paskutinį šimtmetį Australijos temperatūra pakilo per vieną laipsnį. We need to look at what we're going to do about that in the future. The most extraordinary of fire behavior. According to the CSIRO, Australia's climate has warmed by just over 1 degree since 1910. 1 degree mightn't sound much, but 1 degree makes a huge difference when you're thinking about the Earth system. Ir turint omeny globalinį atšilimą, to ir vyksta pasekoje, kad dabar Australija yra labai dar sausesnis, dar karštesnis klimatas. Vėjas net kai kur pakyla iki 60 mylių per valandą. Arba tai 26 metrai per sekundę vėjas, kas lemia karštis, stiprus vėjas, sausa. Ir įsiplieskusi liepsna sukuria iš dūmų net savo atmosferą, kas nulemia dar daugiau žaibų ir dar daugiau gaisro.
which create even more wildfires. Scientists have been predicting such extreme weather for years, warning that bushfires will become even more frequent as climate change worsens. Although the weather has cooled slightly in parts of Australia, authorities say with months of summer left, the worst is yet to come. Buvo klausta gaisrininkų, kas iš tiesų padėtų, kiek jie turi tam įtakos užgesinti gaisrą ir kiek reikėtų lietaus. Tai dabar yra tiesiog bandymai neleisti plisti liepsnai, nes užgesinti principe nelabai įmanoma. Ką galima padaryti, tai tiesiog neleisti plisti daugiau. Bet ir tai yra labai sunku, nes liepsna yra nekontroliuojama, viskas yra išdžiūvę. Ir dabar šiuo metu yra vasaros sezonas. Daug australiečių pasiėmė atostogas. Ir tiesiog dabar yra netokia situacija, kad jie laiko savo kemperius prie pat vandenyno, kur vienintelė vietoje nėra liepsnų, nes daugiausiai liepsnos išplito pietuose, rytų pakrantėje. Ir tiesiog net atsirado tokios problemos, kad žmonės nebegali pravažiuoti gatvėmis. Ir yra vietų, kur tiesiog žmonės yra užspausti ir jie laikosi paplūdimiuose. Ir dabar jau šiuo metu pradedama evakuacija iš vieno paplūdimio į kitą valtimis laivais, nes kelias yra užblokuotas. Užvirtę dega, neįmanoma pravažiuoti. Dabar vienintelė proga yra ir galimybė tą padaryti laivais ir valtimi. Ir gaisrininkai sakė, mums neužtenka lengvo lietaus. Kad šitą gaisrą užgesintų, reikia keletos dienų stipraus lietaus, kas principe šiuo metu yra neįmanoma. Kai kuriuose vietose Australijoje net jau nėra iškritę kritulių nuo 2017 metų. Tai beveik 2-3 metai nėra iškritę jokių kritulių kai kuriuose vietovėse Australijoje. Tai kalbant, kad reikėtų dabar kelių dienų stipraus lietaus, tai yra realiai neįmanoma. Aš šiandien šnekėjau su draugu iš Naujosios Zelandijos, sakė, pas mus dangus geltonas. Smoke from the bushfires in Australia has blown to New Zealand, blanketing some of the country's retreating glaciers. Some of these pictures I think we can just show you now from Twitter show the ash-covered snow on one of the country's biggest tourist attractions. The Franz Josef Glacier. Some climate change scientists fear that the ash, which drifted 1,900 kilometres across the Tasman Sea, could absorb more heat and melt snow more quickly this summer. New Zealand's glaciers are already shrinking, with scientists predicting they could disappear completely by the end of the century. People elsewhere in the country have also woken up to a hazy sunrise, smoke smothering towns. Šiuo metu Australija turi patį blogiausią klimatą turbūt visoje žemėje. Australijos prime ministras teigia, kad globalinis atšilimas yra visos žemės problema ir čia nėra labai didelė pasekmė iš Australijos, bet Australija yra dabar šiuo metu top pirmoje vietoje, kuri iškasa ir daugiausiai eksportuoja anglies ir daugiau negu 70% visa elektra yra gaunama iš degančios anglies. Tai Australija iš dalies labai gan stipriai prisideda prie užterštumo ir prie CO2 kilimo. Radau įdomią nuotrauką, kur Australija yra sulyginama su Europos žemynu, tai ant kiek matote, kiek Australijos dega, tai jeigu tokia pati situacija būtų Europoje, tai čia kiekvienoje turbūt valstybėje Europos būtų gaisrai, žinoma, mastelis biškį kitoks, bet realiai katastrofiška situacija. Ir blogiausia tai, kad dabar gaunasi užburtas ratas. Klimatas sausas, lietaus nėra. Dūmų yra net matosi iš kosmoso palydovinių nuotraukų ir matosi, kaip dūmai tiesiog slenka ir kiekis yra jų nežmoniškas.
įsivyroja stiprus vėjas, net sukuria kaip kartais tornadus. Daug dieve pagalbos australiečiams ir kad jie greičiau malšintų tą liepsną, bet mano manimu dar Australija degs turbūt kelis mėnesius. Nes dabar yra pas jos vasara, kad tikėtis daug kritulių sudėtinga, nebent degs tol, kol išdegs kažkokie didžiuliai plotai sausumų ir ateis kita riba, kurių nebus tiek daug augalinio sluoksnio ir tiesiog dykumos, dar kas nors, tai gal smėlynai ir tose vietose jau apstos, nes dabar sustabdyta visa beprotybė, aš manau, yra labai labai sunku ir kai kuriuose vietovėse net liepsna būna aukštesnė už operos ir baleto namus, kurie yra Sidnėjui ir liepsnos siekia net 70 metrų aukštį. And tourists have been forced to relocate. Just get out while we can. Taip pabandžiau paieškoti, kaip galima prisidėti Australijai, tai yra daug keletą nuorodų, kur galite tą padaryti ir rasti video aprašymę, jeigu norite prisidėti prie gesinimo Australijos gaisro, tai mielai kviečiu visus prisijungti ir Australija laikykis.